Prieš 5 metus Panevėžio teatro bendruomenę papildė jauni lėlininkai iš Ukrainos. Juos į Panevėžio lėlių vežimo teatrą pakvietė vadovas Antanas Markuckis. Naujai gyvenimo patirčiai pasiruošę aktoriai pradėjo gyvenimą svetimoje šalyje. Tuo metu didžiausias aktorių iššūkis buvo išmokti visai nepažįstamą lietuvių kalbą. Tačiau po 2 metų jaunuosius aktorius sukrėtė nauji iššūkiai – karas tėvynėje. Kaip karas tėvynėje pakeitė jaunųjų aktorių ir jų šeimų gyvenimą? Kokius išgyvenimus teko patirti stebint karą tėvynėje iš toli? Kaip Panevėžio bendruomenė atsakė į pagalbos šauksmą iš Laisvės aikštės? Aš miegojau ir ryte atsikėliau dėl daug žinučių. Ir čia buvo mūsų, ir čia buvo 7 ryte, ir aš galvoju, nu kas ten 7 ryte rašo, nu miegokit jūs, nu ką jūs norit. Ir atsikėliau, pažiūrėjau, kad čia žinutės nuo mano draugai, ir jie rašo, kad prasidėjo karas, ir aš pradėjau žiūrėti. Ir labai baisu buvo, nes mes visi kalbėjom prieš tai, bet niekas netikėjo. Aš netikėjau, aš net pirmą dieną netikėjau. Aš galvoju, ne, gal čia klaida kažkokia, nežinau, čia tik, kad mes visi įsigastum ir viskas baigsis. Bet taip, nu, pradėjau iš tik tėvams skambinti iš kart, kažkaip taip. Aš buvau Ukrainoje tada. Aš važiavau į Ukrainą, nu, buvo su savo šeima ten, nu, tipa, pasiėmėm savo mažą atostogą taip, todėl kad ten turėjo laiko. Nu, ir mes visi irgi netikėjom. Mes dar ten vakare sėdėjom, visi kalbėjom prie stalo, kad, nu, 23 dieną. Mes ten buvom su šeima, sėdėjom, vakarieniavom, kalbėjom, kad ne, nu, aš sakau, kad nebus, nu, negali būti. Visi jau sako, kad, nu, kažką, sako, bus, kažką sako, nebus, bet vis, nu, tai buvo neįmanoma. Nu, iš tikrųjų, aš sėdėjau ir kalbėjau, kad, nu, kaip tai gali būti, ne, ne. Bet mano šeimoje ten tėvas, jis iš karto sako, kad, nu, pažiūrėkit, bet reikia kažką galvoti, reikia ruoštis. Mes sakom, ne, kam ruoštis karui, 21 vėk, supratot, 22 metas, ir nu, mes netikėjom. Sužinojau nuo žmonos, ji man pasakė, tai buvo, man atrodo, kažkokia antrą ar trečią naktį. Nu, teisingai neatsiminsiu, neprisiminsiu. Ir, nu, jį sužinojo iš naujienos ir jį su mama kalbėdavo tada per Viberį. Ir ryte po to, nu, aišku, aš pradėjau skambinti savo šeimai, mamai, sesuo turi vaikais Kijeve. Ir daug laikų neatsisako niekas. Ir po to kažkokia 12 valandą man atsiskambino, nu, o tu nieko nežinai, kas darosi ten, ir, nu, o jeigu kas jau atsitiko. Nu. Paskambino direktoris ir sakė, prasideda. Aš, ką prasideda, kas atsitiko, karas. Ir aš negalėjau suprasti, ką daryti. Aš dar toks, žinokit, kaip tik atsikeliau, ką daryti, kas atsitiko, iš karto žiūrėti, kur, kas, kaip. Nu, ir man buvo stresas, aš tikrai nežinau, ką man daryti. Aš nenorėjau nevalgyti, nieko nenorėjau, todėl kad aš nežinau, ką man dabar, nu, daryti. Ką aš galiu daryti. Kažkaip reikia apie tai kalbėti, bet visi ir taip kalba apie tai. Ir va čia buvo labai sunku. 24 dieną aš atsikėliau iš tikrųjų nuo to ten sprogimo garso, todėl kad kiekviename mieste jie, nu, padarė
toks bombai, aš nežinau, kaip ten tikrai paaiškinti lietuviškai, nu, suprato, ten ir netoli mūsų namo yra karo bazė ir kiekviena tada ten, kur karininkai yra, nu, kiekviename mieste, buvo sprogimai. Ir ten, kur aš gyvenu, ten tipo, nu, kaip už miesto truputį. Ir ten iš namo mes netgi matom tą karo bazę ir, nu, ten buvo tas priliot. Ir aš atsikėliau ir mes visą dieną netikėjom irgi, bet mes visi sėdėjom namo ir nežinojom, ką daryti. Nu, vat, tai aš galiu tikrai pasakyti, kad tai pati siaubas, siaubiausias, nu, tai iš tikrųjų labai siaubi diena, tai siaubas, nu, aš nežinau, aš teisingai pasakiau, bet, nu, buvo labai sunku prie to kažką suprasti ir patikėti. Nu. Labai baisu buvo, aš nežinau, aš, man atrodo, taip kaip, taip kaip tada, kaip ta pirmą savaitę, antrą, gal niekada gyvenime nejautau tokią, labai buvo baisu ir aš tikrai nežinojau, ką daryti, ar važiuoti, ar kad jie važiuotų. Ir aš galvojau, nu mes kada teoriškai kalbėjome apie karą, nes visi kalbėdavo teoriškai, bet čia buvo daugiau kaip, nu, mes jukaudavom, taip, nu, ką darysim, nu, važiuosim ten, nu, pas tave atvažiuosim, sakydavo tėvai. Bet iš tikrųjų galvojom, kad niekas net, galvojo, kad niekas neatvažiuos, nes mano močiutė net neturėjo pasą, kad važiuoti, nu, nes ji niekur nevažiuoja į Ukrainą. Ir tai sakydavo, kad, nu, aišku, taip, mes pasiliksim Ukrainą. Bet dabar jau, vat, nesiniai buvo metas, kai mano močiutė ir mama čia. Aš negalėjau rasti savo vietos, nu, todėl kad, nu, aš čia, o jie ten. Ir ką daryti, nu, kaip padėti, aišku, kad aš visiems sakiau, važiuokit čia į Lietuvą, aš viską organizuosiu, aš viską rasiu. Nu, tipo, ir po karo pradžios, man atrodo, po pusantros ar du mėnesius sesuo su vaikais atvažiavo. Iš karto aš galvoju, kad aš būsiu, kol karas baigsis. Nu, taip, aš buvau namo ir sakau, ne, aš pabūsiu su jumis. Taip, ir, nu, tai gerai buvo, kad aš buvau su šeima, todėl kad jeigu aš buvau čia, o jie ten, man atrodo, kad aš iš vis ten, nu, nežinau, kad tai sunkiau, todėl kad aš paskui kalbėjau su savo, nu, draugai ir jie sako, kad buvo labai sunku, tu iš vis nesupranti, nu, per naujienus tu vieną matai, o tenai visur kitaip. Ir aš buvau ten ir, nu, sakau, ta, pabūsiu, o paskui, nu, mano tėvas sako, kad tau reikia važiuoti, kad jeigu ką, ir mes galėtum važiuoti, ir tu, nu, aš čia turiu darbą ir, nu, draugai ir visą, ir man, nu, aš gyvenu su berniuko, kažkaip ir šeima čia yra, ir jau kažkokia pusė mano. Ir tada pagalvojau, kad, nu, tai reikia bandyti kažkaip išvažiuoti. Skambinau mamai, nu, man atrodo, kaip tik aš sužinojau, kad, pavyzdžiui, naujiena, kaip tik aš iš karto, mama sakė, viskas gerai, kol kas viskas gerai, o aš, man atrodo, kad visi man atrodo, kad niekas nenori man pasakyti, kad baisu. O man buvo baisu, todėl, kad aš žiūriu ten, pavyzdžiui, tas atsitiko, ta. Viskas gerai, kaip viskas gerai. Ir aš norėjau visą laiką skambinti, mama sakė, palauk. Viskas gerai, tikrai viskas gerai. Ir aš skambinau per dieną, man atrodo, nu, 30 kartų aš paskambinau. Va. Vieną kartą ten kažkokį kovo pirmą ar antrą, man atrodo, antrą aš atvažiavau, mes atvažiavom į geležinkelio stotį, bet ten buvo tiek žmonių, nu, tai tikrai apokalipsis kažkoks, aš nežinau. Ir visi norėjo kažkur važiuoti ir su vaikais, ir su ten močiutais, nu,
Ir aš ant to pažiūrėjau, bet mane tipo įnešė į vagoną, nu, aš buvau su savo daiktį, su visko ten, ir aš atėjau į tą vagoną, aš ar negalėjau nekvėpuoti, nieko. Aš nesupratau iš vis, kaip tai gali būti, ir aš išėjau ir sako, ne, nu, aš nežinau, ten, ir aš dar į to momentą aš supratau, kad man reikės važiuoti 24 valandos ar daugiau, tai iki iš Dniepro, tas traukinis važiavo iš Dniepro iki Lvovo. Ir kada, nu, viskas gerai, tai ten jis važiuos apie 12-13 valandą, nu, tipo, o tada aš supratau, kad tai 24 valandos ar daugiau ir, nu, ten reikėtų stovėti. Ten nebuvo vietos. Mes sužinojome, kad bus Panevėžy, nežinau, kaip čia tai teisingai pasakyti, kad, nu, ne vakaras, bet... Palaikymo. Nu, taip, akcija, taip. Ir mes sugalvojome, kad tikrai mums reikia eiti kaip tai. Taip, ir mes visi tokie buvom, nežinau, kaip pasakyti, kaip iš kosmoso. Žinokit, man atrodo, aš dabar ir neatsiminsiu, apie ką aš galvojau, ką aš mačiau, todėl kad, nu, tikrai aš buvau kažkur, nežinau, kaip ir paaiškinti. Ir aš atsimenu, kad buvo labai daug žmonių, bet aš neatsimenu, ką ten, pavyzdžiui, meras sakė. Aš neatsimenu, todėl, kad pas mane buvo kaip tu manas toks. Aš išėjau, paskui mes ten pradėjom kalbėti su mano draugė ir jie irgi prisigalvojo, kad reikia važiuoti. Jie važiavo su mašina ir sakė, jeigu tu nori, mes galim tave pasiimti ir kažkur arba į Lvovą, arba į Vinnicą, ten kažkur atvežti tave. Ir mes ir su mašina važiavom iki Vinnico, ten dvi poros, bet ten ne taip daug važiuoti. Paskui toliau aš ten irgi su autobusu važiavo ir su traukiniu, su autobusu. Bet, nu, buvo gerai, kad ten irgi, nu, vat, man reikėtų į Lietuvą važiuoti. Ir Lietuvė padarė toks... Nereikėtų mokėti už autobusą, aš atvažiavau, ten reikėtų būtų užregistruoti. Aš užregistravau ir atvažiavau, bet irgi buvo labai daug žmonių, bet vis tiek aš, nu, normaliai atsisėdau į autobusą ir atvažiavau. Ir kada aš pamačiau, kiek ten granicą, pasienė, taip, kiek ten yra žmonių, ir buvo labai šalta, tai buvo, nu, kovas, bet matot, kovas dabar. Ir tada buvo ir žmonės su vaikai, ten stovi ir palapinė ir viskas, bet, nu, aš nežinau, tai tik, iš tikrųjų, ir vėl aš galvoju, tai kažkoks apokalipsis. Čia Lietuvoje, į Lietuvą aš atvažiavau kovo 8, tai aš važiavau 5 dienas. Kad toks primityvus karas 21 amžiuje galėtų įvykti, tai aš tikrai netikėjau. Nors daug mėnesių buvo Rusijos kariuomenė sukaupusi jau savo jėgas prie Ukrainos sienos, bet aš kažkaip dar iki paskutinio galvojau, kad tai visiems tai vyksta kažkoks gąsdinimas, bandymas ir taip kaip visas pasaulis tiek metų, virš 20 metų buvo mulkinamas, kad mes turime reikalą su antrąja armija pasaulyje ir visa kita. Ir kada dabar mes pamatėm tos tankus, kareivius sėdinčius ant taburečių, viskas išvokta, aš juk pats tarnau tarybinėje armijoje. Ir aš galvojau, bet tai aš tarnavau prieš kiek metų, daugiau nei prieš 30 metų. Ir aš galvojau, kad tikrai kažkas pasikeitė, kad kažkaip jau biški viskas kitaip. Ir dabar tą, ką aš pamačiau, tai faktiškai tas, kas buvo 80-ais metais, tas faktiškai ir liko.
Nu, pirmi dienai labai visi norėjo kažką daryti, nes atrodo, kad neįmanoma sėdyti. Ir man atrodo, kad kažkaip, kažkiek, kiekvienas visą laiką kažką ir darydavo. Mes visi skaitydavom naujienas, jeigu ten draugams reikia kažkokią pagalbą, galima surasti, aš ten žinau žmonių, nu, visi kažkas ten norėjo kažką daryti, kažkur padėti. Vladas pasakė, gal kažką darysim ir mes tokį, nu tai darysim, tik reikia pagalvoti, ką mums reikia daryti, ką. Čia Lietuvoje mes pradėjome eiti į, kaip jau vadinasi, Laisvės aikštė, jo. Nu mes sugalvojame, nu kaip, dainuoti, pastatyti tokią dėžutę, kad jeigu kas nori padėti, o mes po to atsiūsim. Todėl, kad iš karto, man atrodo, pirmą, antrą dieną mes pati nežinojome, kur atsiųsti pinigus. Todėl, kad buvo ten, man atrodo, nu, aš žinojau apie ten porų fondų. Ir viskas. Čia dabar yra darom, yra Lietuvoje, ir nu, labai daug, kur galima atsiųsti, bet tada ir mes tą ir sugalvojame, todėl, kad jeigu mes, ukrainiečiai, žinom tik porų fondų, tai jeigu kažkoks lietuvis nori padėti, tai kaip jis sužinos? Ir mes tą ir sugalvojame, kad reikia kažkaip čia padaryti. Kai aš grįžau, tai jau jie jau ėjo į aikštę, Marija pasakojo, ir aš prisijungiau. Nu, kaip, norėčiau, žinoma, kažką daryti, visada galvoju, kad reikia kažkur pervesti pinigų ten, arba draugams, arba, nu, jeigu žinojo, kad kažkas kažkur kariauja, tai iš tikrųjų iš karto aš jam siunčiau ir mes čia irgi visi ten turėjom pinigų kažkokie, mes viską siunčiau. Bet mes greitai supratom, kad visi ir taip žino. Nu, tu ateini, sakai žmonėms, bet jie žino, jie jau paaukoja, jie dar paaukos, jie gal daugiau negu mes žino, nu, jie labai dalyvauja, nes lietuviai labai, labai norėjo padėti, labai pergyveno irgi. Ir, bet buvo daug žmonių, kurie ateidavo į aikštę šiaip pabūti gal su mumis, mes su Lėlės dar pirmiausiai išeidavom. Ir, nu, nežinau, ten buvo ukrainietiška muzika ir kažkaip vat, žmonėms tiesiog, jie tiesiog norėjo kažkas paverkti ten, kažkas šiaip pabūti, kažkas su mumis pakalbėti. Bet paskui pradėjo ateiti ukrainiečiai, jie norėjo gal susipažinti, gal nu, vat, į tą garsą atėjo ir nu, vat, kažkaip pasibūti kartu. Ir kažkaip nusprendėm, kad nereikia to baigti ir reikia tęsti. Ir nu, čia tapo kaip toks simbolis kiekvieną dieną ir kaip tradicija tokia mūsų, kiekvieną dieną išeiti ir nesvarbu ten ar lietus ar ką, bet tiesiog visi žinojo, kad kiekvieną dieną mes ten būsim. Jeigu mes nekalbėsim apie tai, niekas visiems po to ir būtų į Europoje ir pasaulyje vienodai, kas darosi mūsų šalyje. Nu, pradžia eina nuo kiekvieno žmogaus. Jeigu tau skauda, tai tu ir sakyk. Mesgi ne Rusijoje, kur negalima sakyti savo nuomonę. Štai taip ir ačiū Dievui, kad Lietuvoje daug žmonių yra, kuriam irgi skauda ta, ką darosi mūsų šalyje. Lietuviai labai, labai ta situacija irgi nu, kaip jaudina, nu, taip, jie, nežinau, man atrodo, jie jaučia labai daug, kaip ir mes jaučiamės, taip, ir kada žmonės atėjo, jie visada, nu, vat kaip Marija pasakojo, kad jie kažkada buvo atėjo ir
iš tikrųjų pastovėti, pakalbėti, nu, paklausti, ar kaip ten, ar kaip. Jei kažkaip viską ir žino, jie skaito, man atrodo, kad jie ir daugiau skaito negu mes. Todėl, kad aš, kad, nu, buvo momentas, kada jau tu negali to skaityti, todėl, kad, nu, nu, tai neįmanoma, nu, kaip tai gali būti, ir tu, ne, aš negaliu, ir nieko nežinai, ten, kokie naujienai, tavęs klausiau, ar tu žinai, kad, ne, nieko nežinau, todėl, kad buvo momentas, kada, nu, viskas jau, nu, taip pat reikėtų truputį nuo to. Labai daug buvo žmonių, kurie atėjo ir sakė, nu, jūs gerai darote, taip ir reikia daryti. Nu, man atrodo, panevėžiečiai, nu, 90% visiems, nu, kaip, negaliu pasakyti, kad patinka, bet jie galvoja kaip ir mes. Va taip pasakysiu. Nu, man atrodo, buvo ir tie, kuriam nepatinka, bet čia visur tokia yra. Mums galbūt buvo toks biškį didesnis dėmesys, nes, nu, ukrainiečių atsirado visur. Ir kitose Lietuvos miestuose, ir kitose rajonuose, ir visa kita. Atsirado iš karto problema. Reikėjo kažkokius tekstus versti, reikėjo kažkokią tai informaciją versti. Tai ir iš savivaldybės sulaukdavom skambučių, kad išvers kažkokį tai tekstą, kada dirba socialinės ten rūpybos skyrius, kur nueiti ukrainiečių kalba. Toliau prasidėjo rajonuose gyvena ten, nu, pavyzdžiui, kokiam rajone gyvena ten kokie 10-15 ukrainiečių. Jiem pradėjo daryti kažkokias tai, nu, kaip, vakaronės, akcijas, kažkaip kviesti juos į bendruomenę, kad jie įsilietų į tą lietuvių gyvenimą. Tai mes važiavom irgi su aktoriais ten, irgi ir dainavom, ir ten šokom, ir bendravom. Man kiekvieną dieną atrodo, kad aš vis tiek labai mažai darau. Nu, taip, aš galėčiau daugiau, bet nelabai žinau, kur. Nu, taip, jeigu aš žinau, kad greičiai čia reikia, tai aš visada darau, o visada atrodo, kad labai mažai darau. Aš turiu tokią situaciją, kad Ukrainoje aš invalidas, pas mane pirma kategorija, nežinau, taip galima pasakyti, aš po insto transplantacijos ir iš Ukrainos dabar sunku išvažiuoti vyrams. Jeigu aš grįšiu, tai Ukrainoje aš negausiu vaistų, todėl kad man ten reikia save pastatyti, ten, kad žinotum gydytojas, ten, viską čia sutvarkyti, o be vaistų aš negaliu, nu kaip, negaliu gyventi, galima taip pasakyti. Ir Lietuvoj irgi aš negaliu paprašyti, kad duokit man ten metui ir aš tada galvosiu, kaip gyventi. Vis tiek man reikia važiuoti, man reikia, kad gydytojas parašė ten mėnesiui, arba kaip ten, kokie tyrimai. Va, ir aš tada, jeigu aš grįšiu, man reikia čia sutvarkyti, o spėsiu aš sutvarkyti, ar baigėsi viskas. Ir aš suprantu, kad mane, jeigu aš sugalvosiu kariauti, mane niekas nepaims. Todėl, kad aš, man reikia ne tik automatą nešiuoti, bet dar ir didelę dėžę, kur yra mano vaistai. Iš tikrųjų labai netikiu, kad jau metas praėjo, nes visiems atrodydavo, kad tai baigsis rytoj. Ir vat, man atrodo, mes taip ir pragyvenom tą metą, tą jausmą, kad tai baigsis rytoj. Žinoma, nu, mes nekvailiai, žinoma, mes paskui, aš paskui pradėjau suprasti, kad taip greitai tai nebaigsis, bet vis tiek, kada supratom, kad praėjo metas, man tai buvo, nu, vis tiek netikėtai. Vat, tikrai neseniai kalbėjom su mama ir močiute, kad jie metas jaučia, o jie galvodavo, kad atvažiavo 2 savaitėm. Labai sunkiai patikėti. Žinoma, kaip aš tada tikėjau, taip ir dabar tikiu, kad Ukraina laimės ir kad bus viskas gerai, bet kažkaip norisi ko greičiau, supratom, kad tai sunku, bet taip sunku patikėti, kad jau metas.
Galiu pasakyti tik to, kad aš negaliu patikėti, kad jau metas. Tai labai daug. Kad sunkiau. Kiekvieną dieną sunkiau, todėl kad tu vis tiek galvoji apie to ir labai daug žmonių jau mirė. Ir aš labai gerai suprantau, kad jau yra tiek, kurie kariavo už Ukrainą, labai daug mirė. Ir dabar mano galvoje yra tokia mintis, kad gali būti toks momentas, kada iš tikrųjų nebus kam ten būti. Tai mano dėdės. Jis dabar išėjo kariauti. Bet, bet aš nežinau, kaip ten bus. Bet jis jau neturi tokio, tai kaip daugiau metų negu reikia, tipo, jau ir negali eiti, todėl kad jis ten, kaip pas mus sako, aš nežinau, taip bus normaliai pasakyti taip, kad jis ten nereikalingas. Supratot, jis negalės to padaryti, ko gali jauni padaryti ir vis. Bet, jis gavo šitą. Laiškas šitas, jis turėjo išėjti, bet ir jis sako, kad aš negaliu daugiau sėdėti, kiek galima. Aš jau pasėdėjau, bet mano visi ten pažįstami jau ten. Ir tu toks galvoji, kad kažkada nebus kam ten kariauti. Ir tai vat, dėl to, aš dabar tik dėl to ir galvoju, kad žmonės gali baigtis. Ir tai labai, tai siaubas. Iš tikrųjų siaubas, todėl kad tu matai tie kapinės, kur stovi mūsų vėliavai, ir tu supranti, kad tai buvo tipo, tie, kurie išėjo pirmi, ir tie, kurie buvo geresni. Aš neįsivaizduoju, iš tikrųjų. Tau skauda, kad tu negali padaryti daugiau, negu gali. Ir keista, man atrodo, todėl, kad tu ramiai gyveni, o tu žinai, kad tavo šalyje žmonės negali taip gyventi, kaip gyveni tu. Kažkaip taip. Buvo tokie momentai, kada, kada karo tik prasidėjo, tai atrodydavo, žinoma, buvo labai gal gėda net, kad aš ne Ukrainoje, kad jie ten, mano draugai, mano tėvai, o aš čia. Ir kad aš, kada tik prasidėjo, tai buvo kažkokie iš vis keisti tokie dalykai, kada tu galvoji, o kaip aš galiu valgyti dabar, kažkokie tokie dalykai. Paskui jau, žinoma, praėjo, tu supranti, kad jeigu tu nevalgysi čia niekam nepadės ten. Vis tiek supratimas, kad tu ne ten, kad tu čia, gal tu būna, kada tu galvoji, gal tu kalta dėl to. Tai atsiliepia viskam. Ir aplamai visų žmonių psichikai, ir jų gyvenimas jau paženklintas tokiais jau tos laimės, kokią jie galėjo turėti, pas juos nebebus. Nes tai yra visam gyvenimui. Ir tai yra ne vienai kartai. Yra laikas, kada aš galiu paverkti savo. O senai taip nebuvo. Aš galiu vakarė, pavyzdžiui, ten nemiegoti iki 1 valandos. Ir YouTube ar kažkur rasti video. Ir viskas, aš suprantu, kad dabar man reikia truputį paverkti. Ir aš suprantu, kad aš jau galbūt ne toks stiprus, kaip buvau. O gal tada man tik
buvo atrodo, kad aš toks stipras.